Taigi, kokios pirmos mintys po tokių fantastiškų rungtynių? Neapsakomai geros mintys kokios. Įrodėm, kad galim žaisti, nes čia buvo tokių kalbų, kad čia mums sekasi, kad panašiai, bandžiau nuteikti vaikus ir įrodyti jiems, kad jie gali žaisti. Ir tas šiandien pasitvirtino, kad ne tik ūgis, ne tik vardai, bet kova svarbiausia. Ir tą įrodė šiandien. Atskleiskite tą aiškių fenomeną. Antrus metus iš eilės reguliariajame sezone atrodytų lyg komanda buksuoja. Atėjus lemiamoms kovoms, žaidėjai tarsi įgauna antrą kvėpavimą? Ne, kaip pasakyt, mūsų komanda, jūs matot, play-offuose pasijungė Arnas Velička, kuris buvo tikrai viso šito rungtynių lyderis, ne tik šitų ir pusfinalio, ir paskutinių play-offų, kur mums reikėjo svarbios pergalės. Jisai nesportuoja su mūsų komanda, jisai dirba pas Romaną Brazdauskis, yra jo auklėtinis, jis sportuoja su vyresniais ir jo ateimas į komandą be abejo mums yra didžiulė paspirtis ir nepaneigsim to, kad ateimas jo ir prisideda prie mūsų pergalių, jo ateimas būtent. Du kėlinius taikėte aktyvę gynybą prieš varžovus visoje aikštėje. Po ilgosios pertraukos nusprendėte ją nuimti, kokios buvo to priežastis? Ne, mes bandėm ir trečiam kėlinį bandėm, bet matyt, gerbiamas treneris Sabaliauskas per pertrauką paaiškino savo vaikam, koks turi būti išsidėstymas. Jie perkando tą polimą, kelias atakas greitai pavyko jam prieš mus užpulti. Su kolega treneriu Raimundu nusprendėm atsisakyti tos gynybos. Paslaptis, jog nebuvot laikomi favoritais prieš šį finalo ketvirtą. Iš kur atsirado motyvacijos, jeigu kas padėjo nugalėti? Tai nebuvom laikomi favoritais, bet kaip tik atsirado. Į mūsų nieks labai nekreipė dėmesio. Ir mes kaip, ką žinau, sunkiai kovojom ir pasiekėm pergalę. Ne Arnas, tai būtų, nežinau kaip, bet maladiet patempė komandą. Žiauriai geras sezonas, gaila Lukas traumą gavo. Jau žiauriai pavargo, jisai matėt, visas rungtynės žaidė. Tai jau eisimės. Dar vienas klausimas apie vasarą. Ar tai Europos čempionatas, ar jau mintyse ten? Labai laukiu. Norėčiau papulti studiją, aišku. Tikiuosi, laimėsim.